Tai treneri, jūsų mintys apie rungtynes? Geras klausimas. Nežinau, iš tikrųjų džiaugiuosi, ką mačiau per pirmus du kėlinius ir labai nusivylęs, ką mačiau per trečią kėlinį. Tai, sakykime, du skirtingus komandos veidus teko pamatyti. Kas atsitiko tam trečiam kėlinį ir dvi minutės per traukėlės ir jos nepadėjo? Na, trys minutės per traukėlės. Iš tikrųjų, po dviejų kėlinių ir didžiojo pertrauko vyram ir sakiau, kad bus tai, kas bus, ir tas įvyko. Iš tikrųjų, pradėjo Žalgiris parodė iš tikrųjų eurolygišką gynybą su Eurolygos žaidėjais. Ir dėja, mes tam nebuvom, sakykim, pasiruošę. Tai to pasiekoje pralaimėjom trečią kėlinį. Mažai taškų pelnė jūsų lyderiai ir Prostranas, ir Smiljaničius čia varžovų gynybos dėka. Ar jiems prasta diena šiandien? Na, nepasakyčiau, kad prasta diena, tai bet patys matėt, kaip Žalgiris kibiai ginasi, daug žaidėjų rotuoja, eina Pangosas spaudžia, išeina tas pats Lekavičius, išeina Valinskas ir dirba nuo pirmų. Nėra taip lengva, iš tikrųjų, žaidėjo atžais 30 minučių prie pilno spaudimo, tai todėl ir nesužaidė, sakyčiau. Laukia labai sunkus balandis, trumpas suolas, sezono pabaiga, atlaikys krūvį vyrai? Čia nėra klausimo, ar atlaikys, mes privalom jį atlaikyti ir turim kautis iki pat galo.